Ekspertai pataria. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje ekspertai pataria kalbėsime apie parazitines ligas. Nors atrodo, kad jos gali užsikrėsti tik tai tie žmonės, kurie nesilaiko higienos, tačiau ekspertai sako, kad priežastis gali būti ir miške suvalgyta neplauta uoga. Kokie požymiai rodo, kad žmogus gali būti užsikrėtęs parazitais, ką daryti norint to išvengti, apie tai šiandien kalbėsimės su Nacionalinės visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijos ir parazitologijos specialiste Daiva Veitienė. Sveiki. Sveiki. Na, atrodo, tema nėra labai maloni, bet, kaip aš sakau, geriau žinoti, nei užsimerti ir sakyti, kad tai neegzistuoja, ar ne? Laidos pradžioje norėčiau susivokti tą problemos mastą. Lietuvoje gal turime statistikos, na, kiek kasmet žmonės užsikrečia parazitais įvairiais. Aš sakyčiau, pirmiausia, reikėtų pradėti nuo to, kokios yra grupės parazitų, trys pagrindinės Lietuvoje grupės, ir apie kiekvieną grupę labai trumpai, kiek žmonių serga tos grupės parazitais. Tai, žodžiu, yra taip, yra biohelmintai, tai čia kaspinuočiai priklauso, vat šitais kaspinuočiais serga vienetai, jų nebūna daug. Toliau yra geohelmintai, tai tokie parazitai, kurių kiaušinėliai bręsta dirvožemyje ir mes užsikrečiame jais per nešvarias rankas. Tai, sakykime, askaridės, jų būna apie porą šimtų atvejų per metus. Ir yra kontaktiniai helmintai, tai yra spalinės, jų būna 400, 500, anksčiau būdavo ar 1500, bet dabar, žodžiu, apskritai paėmus helmintų per metus kažkur yra diagnozuojama, gydytojai nustato diagnozę apie 600. Tikriausiai parazitų klausimas opus ne tik vaikams, nors iš pradžių galėtų atrodyti, kad dažniausiai jie užsikrečia ar ne, nes dažniausiai kiša rankas į burną, bet ne tik vaikai, ne tik vaikam, ar ne, aktualus klausimas? Žinoma, ne tik vaikams, bet apskritai parazitais serga dažniausiai vaikai. Nes pas juos nėra tokių higieninių įgūdžių. Jie ir dažnai rankų nenusiplauna, ir kiša žaisliukus į burną, ypač vat vaikai, sakykime, 4-6 metų amžiaus, dažniausiai žaidžia smėlio dėžėse. Aišku, serga ir suaugę asmenys, bet suaugę asmenys, aš sakyčiau, gal ne taip kreipiasi į gydytojus. Jie jaučia kažkokius simptomus, bet tiesiog moja ranka ir pradeda gal ieškoti rimtesnių ligų. O kai jeigu vaikas pasiskundžia, tai aišku, pilvo skausmais. Tėvai, aišku, sureaguoja ir pradeda kelionę pas gydytojus ir į laboratorijas. Kokie tie pagrindiniai požymiai, na, kada jau galima įtarti, kad, na, greičiausiai kažkas jau yra negerai, kad greičiausiai prisigaudžiau tų parazitų? Žinot, su tais parazitais yra tokia situacija, kad požymiai yra kaip ir neišskirtiniai, sakykim, pilvo skausmas, gali būti pilvo pūtimas. Netgi taip? Taip, gali būti protarpinis viduriavimas, jeigu kažkokių kirmėlių turi viduje. Jeigu, sakykim, turi pirmonių, ten yra pirmonys tokie lemblijos, tai su jais būna jo viduriavimas kitoks. Jau ne protarpinis viduriavimas, bet tiesiog viduriuoja žmogus, viduriuoja ir viduriuoja. Tai aišku, jau tada pradeda ieškoti pagalbos. Gali būti ir galvos svaigimas. Gali būti pykinimas, vėmimas, gali būti apetito pasikeitimas. Prie, pavyzdžiui, žuvinio kaspinuočio gali būti net liežuvio įtrūkimai. Arba toks blizgantis liežuvis. Sakykime, prie echinokoko, vat, apie miško uogas kalbant, tai prie echinokoko gali būti netgi ir gelta, kadangi tas echinokoko cista, ta lerva, gyvena kepenyse. Tai visi požymiai kepenų pakenkimo skauda dešinę pusę po šonkolių lanku. Žodžiu, yra įvairiausių požymiai, iš kurių negali spręsti, kad tai yra parazitas, bet įtarti galima. Na gerai, o tie būdai, kaip mes dažniausiai prisigaudom tų parazitų? Nu, atsakykim, kaip aš kalbėjau apie tas grupės, kontaktiniai helmintai, ar ne, tai vat spalinukės. Vaikai užsikrečia vieni nuo kitų. Per rankas, nes viena spalinukė kažkur išskiria nuo 5 iki 16 tūkstančių kiaušinėlių. Per parą? Per parą. Ir jinai tuos kiaušinėlius išskiria išlindus iš išeinamosios angos. Išangėje. Ant raukšlyčių. Ir tų kiaušinėlių pribyra visur. Ir ant patalynės. Reiškia, ir gali tą enterobiozę vadinamą spalinių sukeltą ligą, gali sirgti ir šeimos nariai. Aišku, pirmas požymis prie spalinukių yra labai smarkus užpakalio niežėjimas. Tiesiog vaiko rankytė visą laiką prie užpakaliuko ir kasosi. Ypač naktį, jeigu daug spalinukių, o jeigu dar jų daugiau, tai tada ir dieną niežti labai.
Kiti būdai. Užsiminėt apie uogas, ar ne? Ar tikrai galima miške suvalgyti neplautą uogą ir užsikrėsti kirminais įvairiausiais? Čia truputį tokie senesni mano duomenys yra kelių metų. Yra nustatyta, kad lapės Lietuvoje echinokokozė, tokių kaspinuočių, kelių milimetrų ilgio, kelių milimetrų, yra užsikrėtę maždaug 58%. Bet miške jos lapės, nu, mes nežinom, kur jos tuštinasi, ar ne? Antra vertus, tas echinokokas, jis yra iš kelių narelių tik tai, ten trys nareliai, įsivaizduojat, kokie 5 milimetrai ir trys nareliai tuose 5 milimetruose. Tai narelis, kai atitrūksta, paskutinis pilnas kiaušinių, ten būna 200, 800 kiaušinių ir jisai išliaužia maždaug 25 centimetrus visur barstydamas tuos kiaušinėlius. Tai mes nežinom, kada jisai, ar užbarstė ant tų uogų, ar neužbarstė, o echinokokozė pasireiškia ne iš karto. Tai yra labai lėtinis susirgymas, 10-15 metų. Ir žmogus tiesiog nežino, kur jisai užsikrėtė. Ar nuo šunio, kurį augina ir negydo, netikrina jo, ar iš miško parsinešė žemuogių suvertų. Tai praktinis patarimas plauti uogas, kurias randam miške, taip, o kaip žinoma, iš sodo savo daržovės? Visas daržovės ir savo plauti, kadangi kodėl? Mes nežinom. Gal atskrido musė, kurį pas kaimyną tupėjo lauko tualete atviram. Gal lietus plovė ir nuplovė iš to tualeto ant mano daržovių, ant mano vaisių, ant mano uogų, braškių, nuplovė tas visas išmatas su kiaušinėlis elementų. Nes cirkuliuoja Lietuvoje, vat, pavyzdžiui, askaridozė, sakykime, askaridžių, kur patelė gali išaugti net iki 40 cm ilgio. Tai tų askaridžių apie porą šimtų metų, apie porą šimtų atvejų būna kiekvienais metais. Tai jos kažkur cirkuliuoja, jos yra, jos nedingia. Kažkaip žmonės užsikrečia. Vadinasi, kažkas platina, žmogus kažkoks platina. Tai aš teisingai supratau, kalbant apie vaikus, kad na, jeigu jau nustatytas atvejis darželėje, tai tikėtina, kad kiti vaikai bus jau pasigavę, ar ne? Taip, mes esam darę tyrimus mūsų laboratorijoje, darėme tyrimus vieno vaikų darželio, ten buvo tėvų prašymas, tėvai susiorganizavo ir atlikom tyrimą viename mieste Lietuvos, tai po pirmo tyrimo radom 58% toje grupėje vaikučių užsikrėtusių. Jau paskui antrą dieną mūsų niekas nekvietė, nes šiaip pagal metodiką turėtumėm antrą dieną tirti tuos vaikus, pas kuriuos neradom, o trečią dieną galbūt bus grįžę vaikučiai, kurie namuose serga ir juos dar patikrinti. Tai, vat sakau, po pirmo patikrinimo buvo toks didelis užsikrėtimo procentas palinukiam. Ar teisingai suprantu, kad na, smėlio dėžės yra ta didžiausia rizika na, pasigauti visokių parazitų? Aš sakyčiau, smėlio dėžės rizika didžiausia yra, kurios yra atviros ir nedengiamos. Šiuo metu, vat, kiek mes esam padarę tyrimų smėlio dėžių, tyrim visos Lietuvos smėlio dėžės vaikų darželių, tiesiog švaru, idealu. Bet 2016 metais, nuo spalio mėnesio iki 2017 metų, tokia Viktorija Vėjelytė darė bakalauro darbą. Ir iš Vilniaus miesto 10 seniūnijų ėmė smėlio, atvirų smėlio dėžių, smėliuką, kažkur apie 300 mėginių. Tai toks ekstensyvinis užkrėtimas tų dėžių buvo apie 6%. O viena mėginy, tai 15 gramų mėginyje radom 9 kiaušinius toksokarų. O toksokaros tai yra kirmėlės, kurios yra šunų, katinų parazitai. Askaridės šunų, katinų. Tai tie, kas laiko namie naminius gyvūnus, kate šunis, greičiausiai, na, irgi turi, ar ne? Tai taip, jau čia reikia kalbėti su veterinarijos specialistais ir reikėtų juos pragydyti, aišku. Nes jie vis tiek šniukštinėja visur, laukan išėjo. Mes jau nelaikom uždarę namuose. Na taip. Galų gali ir namo prasineš, gali man padau. Na taip. Kalbant apie parazitus, na, jūs užsiminėt, kad tikrai labai didelė galimybė, tikimybė užsikrėsti miške, gyvenant su šunim ir visa kita, bet kaip sakėt, kad žmogus gali ir 15 metų nejausti ar ne, ir nežinoti, kad turi. Echinokokozės, taip. Tai šiuo atveju, ar tie parazitai, kurie apsigyveno žmogaus organizme, kenksmingi, pavojingi? Šiaip parazitas, tai va tas žodis ir yra, kad jisai parazituoja svetimą sąskaitą. Sakykim, kaspinuotis gyvena kažkur 12 metrų ilgio, ar ne? Organizme. 12 metrų. Taip. Žuvinis kaspinuotis, taip. Ir sakykim, jisai neturi skrandžio, bet jisai maitinasi visų kūno paviršiumi. Tai įsivaizduokit, ten 10-12 metrų to kaspinuočio žuvinio
ir jisai visų kūno paviršiumi atiminėja iš mūsų maisto medžiagas. Gali būti ir vitamino B12 stoka, ir, kaip minėjau, visi požymiai, ir svaigimas galvos, ir pykinimas. Žodžiu, o askaridė prisikabinusi savo storom trim lūpom prie žarnos gleivinės, minta suirusio epiteliu ir minta mūsų žarnų turiniu plonojoje žarnoje. Reiškia, atiminėja mūsų maistą. Tai nėra nieko gero. Na gerai, prigazinot nemažai. Suprantu, kad čia įspūdingiausias atvejis, ar ne? 12 metrų, kiek jums yra tekę susidurti ir girdėti. Ar būna dar įspūdingesnių atvejų, kas gali apsigyventi? Įspūdingesnių atvejų. Mes esam turėję vieną tokį atvejį. Tas parazitas vadinasi, lotiniškai pasakysiu, Dioctophyma renale. Jis yra inkstų parazitas ir jisai yra parazitas, sakykime, mėsėdžių. Gali šuniai sirgti, katės gali sirgti, labai dažnai serga audinės ir buvo vienas toks atvejis, kad iš ligoninės mums pristatė 71 cm ilgio raudonos spalvos, ryškiai raudonos spalvos kaip arterinės kraujas, kirmina. Aišku, jisai buvo pasišalinęs operacijos metu per atitinkamus prietaisus. Ir mes nustatėm, kad tai yra inkstų parazitas, kuris pas asmenį, iš kurio išoperavo, jam operavo tam asmeniui kepenis. Matyt, kažkokiu būdu jis nenukeliavo į inkstus, bet pakliuvo, vat kepenys jį sustabdė. Ir ten jisai apsistojo tas parazitas, supuliavo, kepenys jį izoliavo ir tiesiog teko operuoti, teko pašalinti. Tai va, tas yra toksai labai retas atvejis. Bet būna. Na gerai, dabar jūsų praktiniai patarimai. Ką daryti, kad tokiu atveju nebūtų? Kaip užkirsti tam kelią? Suprantu, rankų plovimas, bet gal turi dar kokių nors patarimų? Dabar, tarkim, yra žmogus ar vaikas sergantis palinukėm šeimoj. Tai visų pirma yra didžiulė generalinė tvarka. Tame bute turi būti padaryta. Kadangi, kaip sakiau, palinukė ten 10 tūkstančių kiaušinėlių išskiria, ir jų pribarsto visur. Reiškia visur ir tualetą plauti, ir skudurus visus plauti, karštų vandeniu perpilti, ką galima saulę išnešti. Žodžiu, didžiulę tvarką padaryti namuose ir būtų gerai, kad būtų, jeigu vaikas lankantis darželį, kad darželėje vaikai irgi būtų pragydomi. Nes pragydyti tai tik tai sunaikina tą patį parazitą, bet kiaušinėlių ne. Kiaušinėliai lieka. Tai čia toks užburtas ratas gali būti. Užburtas ratas ir jo labai sunku atsikratyti. Sakykime, mes prieš kelis metus dar tirdavom Respublikos vaikų lopšelius darželius ir pradinių klasių moksleivius, tai kažkur užsikrėtimas buvo apie 16%. Po vieno tyrimo, aiškiai, paėmimo grupėje. Tai jau užsikrėtus yra generalinė tvarka, bet gal turit patarimų, ką daryti, kad neužsikrėstum? Nes mokinti vaikučius, kad plautų rankas, kad nekištų pirštų į burną, nereikėtų dalintis telefonu, nes mes radom ir ant telefonų spalinių kiaušinėlių, radom ant vaikų rankų. Ties kiaušinėliai yra lipnus, jų taip nenukratysi, reikia būtinai nuplauti su muilu. Reikia pratinti vaikučius, plauti rankas prieš valgį, po tualeto, grįžus iš mokyklos, grįžus iš namų, o gatvėje tiesiog neleisti laižyti rankenų mažiem vaikam autobusuose arba troleibusuose. Na, kai vaikas 2 metų, sunku kartais jį suvaldyti. Sunku suvaldyti. Užtat vaikučių toks mažų yra sergamumas toms palinukėm, kad čia sunku atsikratyti jomis. Na, pagūglinus internete galim rasti įvairiausias liaudiškas priemonės, patarimus, ko nemėgsta parazitai. Na, pavyzdžiui, aš vieną tokį išgūglinau, kad jie labai nemėgsta maltų sėmenų ir gvazdikėlių kelio mišinių ir neva tai toks mišinys padeda atsikratyti tų parazitų. Girdėjot, ką nors apie tai naudojat, ką patartumėt? Tikrai tokių dalykų nenaudoju, nes yra labai sunku perdozuoti. Aš irgi esu skaičiusi įvairiuose žiniasklaidos puslapiuose apie česnako, kad 10 lašų įlašinti, paskui 3 mėnesius gydytis, arba česnaką sumalti su pienu išgerti. Nu, žinot, čia tiesiog gydytojas turi pasakyti, kaip tą vaistą naudoti ir gydytis. O tais liaudiškais patarimais, aišku, galima kažkiek vadovautis, jeigu tie liaudiški patarimai yra išperskaityti knygoje, kuri yra recenzuojama mokslininkų.
Bet ne portaluose. Ne portaluose, sakykime. Arba bent portale būtų kalbama su to žmogum, sakykime, kaip su Vytauto didžiojo universiteto, ten yra toks mokslo skyrius, kuris užsiima vaistiniais augalais, žodžiu, ir farmacijos klausimais įvairiais. Tai, sakykime, jeigu tokie specialistai prakonsultuoja, kad va, tas augalas yra skirtas parazitų išvarymui ir bus kažkokia dozė to augalo mišinio, tada suprantama, bet šiaip vadovautis neaišku kuo. Tai sakau, čia galima tai perdozuoti ir padaryti daugiau žalos, negu kad išvaryti ten vieną vargšę skaridę. Net kitaip. Anksčiau, žinau, kad buvo rekomenduojama profilaktiškai išgerti vaistų nuo kirminų kasmet, ypač tiems, kas na, augina kažkokį gyvūną. Dabar suprantu, tokių rekomendacijų nebėra, ar ne? Kiek žinau, iš gydomojų specialistų gydomosios srities, tikrai ne. Kadangi, sakykime, aš turiu gyvūną ir aš profilaktiškai gersiu vaistus. Kokius vaistus aš turiu gerti profilaktiškai? Nes tas gyvūnas gali turėti ir apvaliasis kirmėlės, tai bus vienokie vaistai. Jis gali turėti siurbikės, tai bus kitokie vaistai. Jis gali turėti kažkokį kaspinuotį, tai bus trečiokie vaistai. Dozės skiriasi, vaistų pavadinimai. Tai tas profilaktinis išgėrimas, tai jis nuo ko ta viena dozė ir kokio vaisto? Nes mes nežinom, nuo ko mes tą vaistą vartojam ir kokią dozę. Tai manyčiau, be tyrimų nereikėtų vaistų vartoti. Tai gal toks praktinis patarimas būtų, na, bent kartą per metus išsitirti ir pasižiūrėti, kaip ten tavo organizme, kas vyksta. Tai žinoma, profilaktiškai būtų puiku, jeigu taip. O šiaip tai patarimas būtų toksai, jeigu žmogus jaučiasi, vat, kaip minėjau, galvos svaigimas yra kažkoks pilvo pūtimas, užpakalio niežėjimas, viduriavimas, kažkokie pilvo spastiniai skausmai, ar ten po šonkolių lankų dešinių skauda. Žodžiu, kažkokie negalavimai yra su žarnynu, tai geriausia atlikti tyrimą. Ištirti išmatas ir pasižiūrėti. Nepradėti nuo kažkokių ten didelių ligų paieškų, nes kartais... Taip, ne nuo kokių nors baisių ligų, bet pats paprasčiausias tyrimas, kadangi išmatos pas mus kiekvienas susiformuoja ir jis nekainuoja tos išmatos mums nieko. Nei pradurti kažką reikia, nei išsiurbti. Kaip su nešiom moterim? Tikriausiai irgi labai pavojinga, ar ne? Ir kiek žinau, kad nešiom moterim net patariama, kad jas kraiko netvarkyti. Tai be abejo, yra tokia pirmoninė liga toksoplazmozė. Tai rekomenduojama nešiom neturėti kačiukų geriausia. Bent jau nelysti prie to kraiko. Ir nevalgyti žalios mėsos. Nes nešiom, irgi nes galima. Irgi galima užsikrėsti. Ir šiaip nešiom reikėtų labai prisižiūrėti. Garinta maistą, o nerūkytą, dar kažkokį valgyti. Na gerai, pabaigai, rezumuokim mūsų visą šitą pokalbį, kuris, nežinau, tikriausiai gal įkvėps pagalvoti ir išsitirti ir paieškoti priežasčių negalavimų, jeigu jūs sakot, kaip sakot, skauda pilvą ar svaigsta galva, ar ne. Praktiniai patarimai. Plauti rankas, tikriausiai kars nuo karto tą telefoną prasivalyti, nes ant jų irgi galima. Be abejo, kokie ir telefoną dar? Prasivalyti, ir namuose durų rankinas gerai būtų prasivalyti, nes ateinamės iš autobuso, troleibuso, čiumpam už tos durų rankinos ir aišku, atėjus namo pirmoje eilėje nusiplauti rankas su muilu. Ir dar patarimas būtų, sakykim, vat, kad neužsikrėsti kaspinuočiais. Nes dabar pas mus kiek yra buvę atvykę asmenų, tai yra dirbantys užsienyje žuvų pramonė, kurie turėjo žuvinį kaspinuotį. Tai nevalgyti blogai termiškai apdoroto žuvies. Nevalgyti termiškai blogai apdorotos jautienos arba kiaulienos, nes per jas galima užsikrėsti, per tas mėsas galima užsikrėsti kaspinuočiais. Ir tai nieko gero nebus. Nieko gero nebus, tikrai. Ačiū labai Jums už praktinius patarimus. Tikiuosi, klausytojai sukluso ir pastarys išvadą savo. Aš primenu, kad šiandien laidoje ekspertai patarė. Aš kalbėjau su Nacionalinės visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijos ir parazitologijos specialiste Daiva Vytiene. Ačiū, kad atvykote į studiją. Ačiū Jums, kad pakvietėt. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš Eglė Gabrytė ir toliau likite su Žinių radiju. Ekspertai patarė.